Į tradicinę vaikų folkloro ansamblių šventę Žalių žalių žolinėlę Kelmės kultūros centre susirinko 8 kolektyvai iš Kelmės, Tytuvėnų ir Vijurkų. Dainelėmis, šokiais, ratelės, pasakojimais, paukščių balsų imitavimu, vaikai tarsi budino žemę, skubino pavasarį, nes visi nekantriai laukiame gamtos pabudimo, pirmos pavasario žalumos, pirmo pavasarinio griausmo. Mūsų seneliai tikėjo, kad perkūnas griausmo trakina žemę, budina gamtos gyvybę, išleidžia žolę ir rasą, iš ežerų ir upių išvaro piktasias būtybės ir leidžia maudytis. Tad susirinkę draugin Kelmės vaikų folkloro kolektyvai, kartu prisimindami senuolių papročius, džiaugiasi kasdien vis labiau atbundančią gamtą. Žalių žalių žolinėlė šventę vedė jos sumanytojai, Kelmės kultūros centro direktoriaus pavaduotoja Angelė Jovaišaitė ir švietimo skyriaus vyriausiasis specialistas Antanas Žilius.